Labadiena, šiandien mes su jumis pakalbėsim apie sąmoningą praktiką, kaip jinai gali sutaupyti daug laiko ir daug energijos. Pirmas dalykas, ką mes turime padaryti, suprasti, o kogi skiriasi sąmoninga praktika nuo kitų būdų tobulinti savo įgūdį. Ir tradicinis būdas, kurį mes naudojam, norim kažką išmokti, eiti į kursus. Ir be abejo, nuėjęs į anglų kalbos kursus, pavyzdžiui, jūsų lygis pagerėja, tačiau jeigu jūs neturit galimybę kasdien praktikuoti šitų žinių, jos ką, laiko bėgant, dingsta. Mokslininkai teigia, kad jau per 24 valandas dingsta apie 80% informacijos. Per mėnesį dingsta 97% informacijos. Jeigu jūs kas antrą dieną vaikštot į kursus, pirmadienį išmokot, antradienį sėkmingai pamiršot, trečiadienį vėl galite mokytis iš naujo. Po to, po tam tikro laiko, jūs vėl einate į kursus ir vėl daug gaunate žinių, tačiau vėl nepraktikuodami, jūs vėl pamirštate ir iš principų sugaištate be reikalo ir savo laiką, ir pinigus. Kokia yra alternatyva? Antras populiariausias būdas, kurį mes naudom, tiesiog kasdien praktikuoti anglų kalbą. Skaityti laikraščius, žiūrėti YouTube kanalą. Ir ką mes galime pastebėti, kad lygis šiek tiek kyla arba išlieka tas pats. Todėl, kad jūs jau išmokstat naudoti tam tikras frazės, jaučiate, kad kalbate laisviau, tačiau ar kalbate teisingai, ar jūsų kalba gerai kiekvieną kartą, anaip to. Tai yra lygiai tas pats, jeigu jūs kiekvieną dieną vairuojate automobilį ir tikitės, kad kada nors išmoksite vairuoti ant tiek gerai, kad galėtume dalyvauti rally varžybos. Sutikite, 30 metų vairavimo patirtis niekaip negarantuoja jums laimėjimo varžybos. Kodėl? Nes paprasta praktika netobulina jūsų įgūdžius. Atvirkščiai, tos klaidos, kurias jūs išmokstat, jūs pačiat ją automatiniam klaidom, taigi po to persimokim, po tokios praktikos yra 10 kartų sunkiau, negu mokytis iš naujo. Ir yra trečias variantas, kurį jūs galite panaudoti. Tai yra, atsiprašau, sąmoninga praktika. Tai reiškia, kai jūs su kiekvieną dieną vis gerin ir gerin, greičiau ir greičiau, linksmiau ir linksmiau, tokiu būdu jūsų anglų kalba gerėja. Ir svarbiausia, kad tokiam praktikos tipus, tai ką mes vadinsim sąmoningą praktiką, jūs galite sugaišti žymiai mažiau laiko. Kitai žodžiais, 15 minučių sąmoningos praktikos atstoja 10 kartų ir 100 valandų paprastos praktikos. Kaip tai gali būti? O atsakymas yra štai tame, kad norint suformuoti bet kurį įgūdį, suformuoti iki automatizmo, iki visiško meistriškumo, mums reikia atkreipti į 3 elementus. Kitai žodžiais, yra 3 bandiniai, kurie leidžia mums suformuoti įgūdį per trumpiausią laiką. Pirmas elementas čia yra nekas kita kaip izoliacija. Jūs turite izoliuoti vieną įgūdį. Pavyzdžiui, jeigu jūs einate į sporto salę ir pradedat kilnoti ką tik tai norit, pradedat tampyti dėžes, vargu ar tai duos jums daug rezultatų, norint suformuoti kūną. Ką daro kulturistai? Jie izoliuoja raumenį ir dirba su vienu raumenuku pilnai jį užkraudami. Taip ir anglų kalboje, norint kažką išmokti, jūs turite per vieną kartą fokusuodims tik į vieną elementą. Antras dalykas, kuris būtinas, norint tobulinti savo įgūdžius, tai yra atgalinis ryšys. Ir būtų gerai, kad tas atgalinis ryšys būtų koksai momentalus. Padariau klaidą, iškart pasitaisiau. Deja, kai mes praktiškai kalbame su žmonėmis, vargu ar kažkas labai dažnai pataisiu mūsų klaidas, o jeigu net ir pataisiu vieną kitą klaidą, tai nereiškia, kad mes tą klaidą sugebam paversti naujų įgūdžių. Nes tam, kad ištaisyti klaidą ir paversti naujų įgūdžių, reikalingas dar trečias elementas, kuris vadinasi intensyvumas. Tam, kad išmok naują gramatinę formulę, tam, kad išmok naują žodį, neužtenka vieno arba du kartus pakartojimo. Reikia 10 kartų ir 100 kartų ir 1000 kartų pakartojimo. Taigi, jeigu pasižiūrėti į tas praktikas, kurias mes analizavom, pavyzdžiui, pirmas dalykas yra, jūs einate kursus, mokotės, tai ar jūs gaunate ten izoliaciją, tai be abejo, jūs ten gaunate izoliuotą vieną kažkokią taisyklę,
Ar jūs gaunat atgalinį ryšį, kartais taip, kartais ne, nes yra dažnai darbas grupėse ir ne visų klaidų jūs galite ištaisyti. Bet net jeigu jūs ir gaunat atgalinį ryšį, individualiai treniruojant, besitreniruojant su dėstytoju, ar jūs turite galimybę laiko ir kantrybės, ir ar dėstytojas jūs turi kantrybę, 1000 kartų pakartoti tol, kol tai taps automatizmu. Deja, ne. Jeigu jūs einate ir praktikuojate anglų kalbą, pavyzdžiui, klausote YouTube kokio kanalo arba radijos stoties, ar jūs gaunate izoliuotą treniravimą? Ne. Ar jūs gaunate atgalinį ryšį? Ne. Ar jūs gaunate galimybę daug kartų pakartoti vieną elementą, kurį norite išmokti? Deja, irgi ne. Bet jeigu jūs naudojate sąmoningą praktiką, tai tada įvyksta įdomus dalykas. Jūs galite izoliuoti vieną įgūdį, vieną elementą ir jį treniruoti. Jeigu gerai organizuota sąmoninga praktika, jūs iš karto gaunate atgalinį ryšį. Ir trečias dalykas, jūs galite treniruoti šitą įgūdį tiek kartų, kiek reikia tam, kad suformuoti automatizmą. Taigi, jeigu pasižiūrėti šios tris lėmes, tik tai sąmoninga praktika leidžia ką? Leidžia užtvirtinti įgūdį, nes mes naudojame visus tris elementus. Pamėginkime pažiūrėti, kaip tai galima panaudoti praktikoje. Kogi reikia, kokių izoliuotų įgūdžių mums reikia, norint suformuoti sugebėjimą laisvai kalbėti užsienio kalbą. Apie tai sekantis video. Gerai?